Jonas Basanavičius, Lietuvos patriarcho gyvenimo siužetai. Šiemet vasario 16-ąją ne tik tradiciškai švenčiame Lietuvos valstybės atkūrimo dieną, bet ir minime 1918 metų vasario 16-osios akto signataro, Lietuvos tautinio atgimimo žadintojo, visuomenės veikėjo, gydytojo, publicisto, kelių sričių mokslininko Jono Basanavičiaus mirties 90-asias metines. Tai viena iškiliausių visų laikų Lietuvos istorijos asmenybių. Manvydas Vitkūnas. Man teko gimti pusgyviu. Basanavičius gimė 1851 metais, lapkričio 23 dieną Ožkabaliuose. Dabartinė Vilkaviškio rajono savivaldybė. Jis buvo vyriausias vaikas turtingų Sūduvos krašto ūkininkų Jurgio ir Marės Basanavičių šeimoje. Vėliau savo autobiografijoje jis rašė: kaip ir visi mūsų krašto lietuviai, taip ir mano tėvai buvo labai dievoti, dievo baimingi žmonės, ir jie rūpinosi ir savo pirmagimį sūnų tokioje pat dvasioje užauginti. Ant šio Baltojos vieto, lapkričio 23 dieną, 1851 metais, 7 valandą vakare ateinant, dėl nežinomos priežasties teko man gimti pusgyviu ir tik su dideliu vargu tapęs atgaivintas. Ar trinant šepečiu mano kojų padus, ar per kokį, kaip tėvams rodėsi, stebuklą, po geros, sako, valandos aš atsigaivelėjęs. Tėvai jau tada mane nors pusgyvi prižadėjo į kunigus leisti, jei tik Dievas teiksęs dvasę įkvėpti į mano menką kūnelį. Lapkričio 24 dieną buvau Bartninkų bažnyčios klebono Jono Burdulio apkrikštytas, o kadangi ta diena buvo Jono nuo kryžiaus, tai ir man Jono vardą suteikta. Po 10 metų gimė brolis Vincas, sulaukęs beveik 50 ir miręs 1910 metais. O apie 1863 metus sesutė Marė mirė vos 6. Šleivakojis ir girtuoklis. Tėvai išties labai norėjo, kad Jonas taptų kunigu, bet pirmiausia reikėjo baigti pagrindinius mokslus. Pirmais jo mokytojais tapo kaimo daraktoriai. Anot paties Basanavičiaus, pirmu mano daraktoriumi buvo Tūlas, apysenis Kardokas, iš Dzūkų ateivis, aukštos tuomens vyras, Šleivakojis. Nuo jo skaityti ir šiek tiek rašyti išmokau. Antras mano mokytojas buvo Tūlas Girtuoklis Lenkelis iš Vištyčio miestelio, Šimanovskis, nuo kurio biskelį pramokų lenkiškai. Vėliau mokinausi pas Bartninkų zakristijoną Naujoką. Nuo tokių menkų mokytojų ne per daugiausia buvo galima išsimokinti, ir nors aš nuo 5 ar 6 metų pradėjau į mokslą eiti, bet jau 12 būdamas galėjau tik gerai lietuviškai ir lenkiškai skaityti ir rašyti. Biskelį buvau aritmetikos pramokęs ir prie mišių tarnauti. Vėliau Basanavičius mokėsi Lukšiuose, o gimnazija puikiai, sidabro medaliu, 1873 metais baigė Marijampolėje. Atsispyrė kunigystei. Tėvai nuo pat mažumės ruošė Joną kunigystei ir svajojo, kad jis papildytų Seinų kunigų seminarijos klierikų gretas. Kartą jo vakare gulėdamas ėmiau giedoti. Motina tai girdėdama linksmai tarė: tai bus Jonukas dailus kunigėlis, o koks gražus balselis. O tėvas sako: giedok tu, giedok, ir renkėsi kunigus eiti. Vėliau prisiminė Basanavičius. Besimokant mokyklose, tėvai nuolatos jam primindavo, kad jau greitai teksia į Seinus eiti. Bet jau nuo mažens į mano širdį buvo įsimetusi žingeidumo kirmėlaitė, kuri mane graužė. Traukte mane traukė į nepažįstamą tolimą vietą. Kada gimnazijos mokslą pabaigęs, namuosna sugrįžau, tėvas tarp kitų dalykų pasakė, nes katiko daugiau neduosęs, jei aš į Seinus neisęs. Visą atostogų laiką kaip žemės pardavęs vaikščiojau. Nors aš gana rūpinausi tėvus perkalbėti, kunigų esą gana, o ir kitokių būdų mokintų vyrų reikėtų, mano motina neklausyti nenorėjo. Tik po ilgų kalbų ir plačių verksmų tėvas sutiko mane į svetimą šalį išleisti. 1873 metų rudenį Basanavičius įstojo į Maskvos universiteto istorijos filosofijos fakultetą, bet jau kitą metą gavęs stipendiją perėjo į medicinos fakultetą, o 1879 metais gavo gydytojo diplomą.
Bulgarijos sveikatintojas. Ilgą laiką Basanavičius dirbo gydytoju Bulgarijoje, į kurią išvyko 1880 metais. Darbavosi įvairių šio šalies vietovių ligoninėse, buvo bendrosios praktikos gydytojas, tačiau garsėjo ir puikiais chirurgijos, akušerijos įgūdžiais. Nekartą jam teko būti ir teismo medicinos ekspertu. Atlikti autopsijas, o 1885-1886 metais, vykstant kruvinam Bulgarijos karui su Serbija, dirbti karo gydytoju, per dieną priimdavo iki 200 sužeistųjų. Nuo 1881 iki 1892 metų Basanavičius darbavosi Lomo, tada vadinto Lom Palanka mieste. Čia lietuvis gydytojas išplėtė ligoninę, įsteigė ambulatoriją, tyrė regiono sanitarinę būklę, teikė rekomendacijas, kaip pagerinti higieninę aplinką, didinti medicinos paslaugų prieinamumą paprastiems Bulgarijos gyventojams. Todėl nekeista, kad kai 1892 metais Basanavičius kraustėsi į Pajūrio miestą Varną, Lom Palankos gyventojai rinko parašus, kad mylimas gydytojas liktų jų mieste. Atvykęs į Varną, Basanavičius labai daug padarė, kad šis uostamiestis taptų ir patraukliu Pajūrio kurortu, inicijavo miesto vandentekio ir kanalizacijos tinklų plėtros projektą, paplūdimių pritaikymą poilsiautojams. Pasikėsinimo auka. Su Lom Palanka Basanavičius siejo ne tik malonūs prisiminimai. 1887 metais į liberalių, demokratinių pažiūrų gydytojo gyvybę, kaip manoma, dėl politinių priežasčių pasikėsino Aleksandras Manuilovas. Likimo ironija. Basanavičius buvo lietuvis, savo gimtojo krašto valdomo carinės Rusijos patriotas, aušros leidėjas. Pirmąjį šio 1883 metais Ragainėje pradėto leisti ir į Rusijos užimtą Lietuvą nelegaliai gabento laikraščio numerį jis inicijavo trumpam sugrįžęs į Lietuvą, o parengė kartu su bičiuliais būdamas Prahoje. Tačiau Bulgarijoje Maskvos universiteto auklėtinis iš Rusijos imperijos atvykęs Basanavičius, kai kurių tautiškai nusiteikusių vietos gyventojų buvo palaikytas Rusijos statytiniu. Tuo metu, kai beje ir dabar Bulgarijoje buvo gajos dvi politinės rovės – rusofilų ir rusofobų. Pastarųjų auka tapo ir Basanavičius. Iškvietęs gydytoje vykti pas ligonę ir jį lydėjęs, Manuilovas pabandė nužudyti Basanavičių. Iššovė į jį iš revolverio tris kartus. Viena kulka kliudė ranką, kita krūtinę, trečia praskriejo pro šalį. Gydytojas išgyveno, bet jautė pasikėsinimo padarinius iki pat gyvenimo pabaigos. Vienos šalia stuburo įstrigusios kulkos nepavyko išimti. Negana to, jo apsigyvenus Varnoje, Basanavičiaus šmeižimo kampanija nesiliovė. Laikraščiuose pasirodė nemalonių publikacijų apie neaiškų priklydėlį. Kažkas netgi nunuodijo Basanavičiaus šunį. Nors patyrė daug nesklandumų, nemalonių išgyvenimų, Basanavičius labai mylėjo Bulgariją. Parašė nemažai publikacijų apie šią šalį, rinko istorinę, archeologinę, etnografinę medžiagą, ieškojo šioje žemėje gyvenusių senovės Trakų ir lietuvių istorinės giminystės. Netgi laikė lietuvius Trakų civilizacijos paveldėtojais. 1891 metais Basanavičiui buvo suteikta Bulgarijos pilietybė. Meilė Prahoje. 1882-1884 metais Basanavičius buvo išvykęs pasitobulinti į Prahą. Tuomet Čekija buvo Austrijos-Vengrijos imperijos dalis. Iš jos, rengdamas garsiją prakalbą pirmajam aušros numeriui, Basanavičius dėjo pamatus lietuvių tautiniam atgimimui. Tuo pat metu gydytojo širdyje šalia meilės tėviniai užsiliepsnojo ir meilė moteriai. Aš nemanyti nemaniau, kad čia mano širdžiai teks pergyventi vieną svarbiausių momentų visame mano gyvenime – karštą meilę. Beveik prieš namus, kuriuose aš gyvenau, kitoje gatvės pusėje, trečiojo aukšto lange kartą pastebėjau dailę merginą, kuri su kanarka, kanarele, žaidė. Sykį atkreipęs į ją atydą, aš interesuotis pradėjau ją arčiau pažinti. Dažnai mačiau ją gedulos juodose rūbuose ir juodu švarku, apsireidžiuose einant pro mano langus, kai vėliau patyriau eidavo į Olšanų kapenės pas savo neseniai mirusią motiną lankytis.
Buvo tai labai daili mergina. Gražios vopios figūros su puikumi biustu. Tamsios spalvos labai ilgais plaukai, žalsvomis akimis ir išblyškusiu labai liūdnu veidu, kursai ją darė be galo interesingą. Ją galima buvo tuomet priskirti prie gražiausių, interesingiausių Prahos merginų. Kaip iš namų sargo patyriau, ji vadinosi Gabriela Eleonora Mol, čekų vokietaitė. Užsiinteresavęs tokia dailia mergina, pradėjau ją sekioti einant į kapines ir iš ten grįžtant. Kartą, tai buvo jau rudenyje, vaikščiodamas pavakarę sode pamačiau ją grįžtant alėją iš kapinių. Pasveikinau, užnekinau. Pasirodė, kad jau ir ji mane ne kartą prie lango stovint pastebėjus ir pasakius, kad jai labai malonu mane pažinti. Ėmė noriai kalbėti. Tokia tai buvo pirmoji pažintis su tai dailia mergina, kurios nemylėt buvo negalima. Autobiografijoje rašė Basanavičius. 1884 metais, balandžio 14 dieną, Jonas ir Gabriela Eleonora, kurią jis vadino Ele, susituokė Vienoje. Deja, šeimos laimė buvo neilga. Jau 1889 metais, vasario 16 dieną, kokia vis dėlto lemtinga ši vasario diena Basanavičiaus gyvenime, palaužta džiovos, Ele mirė ant ją taip mylėjusio vyro rankų, palaidota Lompalankos kapinėse Bulgarijoje. Mirė vasario 16-ąją. 1904 metais Basanavičius grįžo į Lietuvą. Čia gydytojas jau galutinai visą galvą pasinėrė į lietuvybės gyvenimo reikalus. Nuo 1905 metų daugiausiai gyveno Vilniuje. Kūrė lietuvių mokslo draugiją, redagavo lietuvišką spaudą, buvo vienas didžiojo Vilniaus Seimo, 1905 metai iniciatorių ir pirmininkų. Rinko ir skelbė tautosaką, atliko archeologinius tyrinėjimus. Basanavičius darė viską, kad kuo daugiau lietuvių bajorų, kurių daugelis buvo polonizavęsi, atsisuktų prie lietuviškų šaknų. Lietuvių kalbos ir atgimstančios lietuvių tautos. Nuo vaikystės matęs, kokią didžiulę įtaką lietuvių nutautinimui daro lenkų dvasininkai, su bičiuliais rašė raštus į Vatikaną siekdamas, kad būtų įkurta atskira nuo Lenkijos Lietuvos bažnytinė provincija. Vadovavo 1917 metais surengtai lietuvių konferencijai. Prieš tai su Martynu Yču buvo išvykę į Jungtinės Amerikos valstijas, rinko aukas konferencijai organizuoti. Kol visiškos Lietuvos nepriklausomybės idėja dar netrodė reali, Basanavičius rengė Lietuvos autonomijos Rusijos imperijos sudėtyje projektus. O kai besibaigiant pirmajam pasauliniam karui, geopolitinės aplinkybės susiklostė palankiai. 1918 metais, vasario 16 dieną, Basanavičiaus vadovaujama Lietuvos taryba pasirašė nepriklausomybės aktą. Sunkiose nepriklausomybės kovose Lietuva apgynė ką tik atkurtą nepriklausomybę, bet nesugebėjo nuo kur kas stipresnės Lenkijos apsaugoti Vilniaus. Lenkams okupavus Lietuvos sostinę, Basanavičius iš Vilniaus nepasitraukė ir gyveno čia iki pat mirties. Rūpinosi lietuvių mokslo draugijos turtu, gynė okupuoto Vilniaus krašto lietuvių interesus. 1927 metais, vasario 16 dieną, praėjus lygiai 9 metams po Lietuvos nepriklausomybės akto paskelbimo ir lygiai 38 metams po mylimos žmonos Elės mirties, jam žinybę iškeliavo ir pats Basanavičius. Jo palaikai ilsisi Rasų kapinėse Vilniuje. Žurnalas savaitė. Norisi skaityti.